Josytė. Man 13 metų. Esu iš Kauno Pilėnų progimnazijos. Šiandien deklamuosiu Juozo Erlicko eilėraštį Vėjiniai malūnai. Ten toli senelio atminty, ant kalvų balti kaip saulės sūnūs, gal toli, o gal labai arti, ieško vėjo vėjiniai malūnai. Vėjiniai malūnai ieško vėjo, o senelis šienpjovys grebėjos ir suranda tarp žolių žolelių, jie abudu ieško savo vaikelių. O sode lakštingala, kad gieda, o šile paparčių skleidžia žiedas, tokią naktį nėr kada ilsėtis ir suranda mažą mano tėtį. Ir veidai nušvinta lik palijus, žydi ir rankos tartum pinavijos, susupa į lapelius žaliuosius, niekam jo neatiduosim. Mala miltus vėjiniai malūnai, mažas tėtis valgo storą blyną, ir kad auga, ko tik tai nebūna, visi dangų kaip žali beržynai. Vieną iš visų gražiausią dieną, tošis inkilėlį tarp varnėnų ir kitų pavasario rakandų, mano tėtis, mano mama randa. Vėjiniai malūnai miltus mala, ko jie ieško ten po pievą žalią. Ei, žiogai, nutilkit, nebegriežkit, tai manęs jie ieško. Ir šaukiu balsais visų drugelių, paružių ir laumžirgių žirgelių. Aš esu, tik raskit, atpažinkit, tik paimkit su savim, paimkit. Ir tada išgirsta ir suranda. Ir padovanoja man tėvynę, geltonam name ant žalio kranto, tai gražiai mane augina. Pušų girių vaiko dienos miega, ten toli mane kažkas lyg šaukia, aš kas rytą paklausyti bėgu, kiek nubėgu kelio, tiek užaugau. Jau skaitau apsakymus biliūno ir verkiu dėl liūdno brisiaus galo, o seneliai skrenda malūnais ir kitam krante jau miltus mala. Pavargau, maliau atleiskit, atsidūsta vėjinis malūnas. Aš užaugsiu ir sparnus įskleisiu, baltus ir plačius, kokių nebūna.